dienos klausimas. Sveiki, sveiki, čia Žinių radijas, prie mikrofono Aurimas Perednis ir tiesioginėme eteryje, kaip visada, tokiu metu dienos klausimas. Keliasdešimt menininkų ir visuomenės veikėjų kreipėsi į Vilniaus miesto savivaldybę dėl poeto Justino Marcinkevičiaus atminimo įamžinimo sostinėje. Laiške siūloma Marcinkevičiaus vardu pavadinti seną lietuvišką sodą Vilniaus mieste bei suprojektuoti ir pastatyti paminklą. Kaip pamenam gerai, čia jau ne vienas mūsų pokalbis buvo, tokių planų turėjo ir Lietuvos rašytojų sąjunga dėl Marcinkevičiaus įamžinimo, tačiau gerai pamenam turbūt, kuo tie planai baigėsi. Na ir neseniai Širvintuose buvo pastatyta skulptūra skaitanti mergaitė Justino Marcinkevičiaus literatūriniam atminimui. Na, o rašytojas buvo aktyvus Lietuvos sąjūdžio atkūrimo, nepriklausomybės atkūrimo metu, sąjūdžio veikloje dalyvavo, tačiau dalis istorikų ar politikų nevienareikšmiškai vertina jo vaidmenį kai kuriuose epizoduose sovietmečio laikotarpiu. Tad ar bus Vilniuje paminklas poetui Marcinkevičiui, ar tokio paminklo Vilniui reikia jūsų akimis? Skambinkit 2431431, studijos telefonas Vilniuje, Žinių radijo programėlė taip pat įjungta, brūkštelkite ją, o temą pradedam drauge su žurnaliste, prodiuserė Edita Mildažytė. Sveiki. Labą dieną. Edita, jūs gal nuo pradžių ir nuo esmės pradėkim. Manot, kad Vilniui reikėtų Justinui Marcinkevičiui paminklo, ar ne? Matot, jeigu mes kalbam, kad esam demokratiška valstybė ir grupė žmonių dėl kokios nors priežasties mano, kad jo atminimą įamžinti reikia ir tai vykdoma yra pakartotinai ir tai daro ne viena grupė, na tai matyt reikia. O dabar jeigu mes kalbam apie esmę, tai aš turėčiau pasakyti štai tokį dalyką, kad buvo žmogus, kurio palikimą literatūrinį yra sunku pervertinti net ne literatūriniu požiūriu. Todėl, kad jeigu mes analizuosim, kaip čia labai daug kur diskusijose vis iškyla, tai Sigitas Geda, tai Marcelijus Martinaitis, be abejo, tai yra didžiuliai žodžio meistrai, niekas dėl to nesiginčia ir kiek žinau, Sigitui Gedai taip pat yra statomas paminklas. Bet net padauginus jų abiejų tekstus iš Vytauto Kernagio dainų populiarumo, mes vis tiek nepasieksime tokio poveikio, kokį padarė Marcinkevičius su savo kūryba, su Mažvydu, Mindaugu ir katedra tuo metu visuomenį. O yra toksai kriterijus, kur mes vertinam savo senąjį literatūrinį palikimą. Pavyzdžiui, Adomą Mickevičių mes suprantame kaip mūsų tos padalintosios, reiškia, abiejų tautų respublikos dainių, kuris vedė į sukilimus, su kurio lūpom žmonės bandė vis tiek kažkaip restauruoti tą buvusią ATR valstybę. Maironis buvo tas, su kurio Lietuva brangė arba pulkė man kelių, žmonės atėjo į 18 metų nepriklausomybę. Tai žmonės, kurie ėjo į sąjūdį, tai jie ėjo tos minios ne pas Landsbergį, ne pas Prunskienę, ne pas Čepaitį ir ne pas Juozaitį, nes jie jų tiesiog nepažinojo, bet pažinojo Marcinkevičių. Ir tuo metu, kai žmonės teatruose klausė žodžių, ten ar tai būtų Noreika, ar tai būtų Adomaitis pagrindinėse vaidmenyse, tai visi stovėdavo ir su ašarom akyse klausė, girdėjosi kaip musės zvimbė. Tai poveikis tos literatūros visuomeniai yra joks neabejotinas. O epizodų, kad mūsų visų gyvenime yra buvę visokių, tai jau tikrai aš galiu paliudyti. Na tai va, tai čia turbūt apie epizodus gal galima aišku pakalbėti, bet Edita, jūs pradėjot nuo to, kad aš irgi tokios pozicijos prisipažinsiu dažnai laikausi, kad jeigu grupė žmonių kažko nori, nu, leiskim ar paminklą pasistatyti ar dar kažką, bet mano neseniai vienas kolega man taip paprieštaravo, sako, žinai, tu teisus, sako, grupė nori, bet yra grupė ir nenori ir sako, kuri grupė didesnė dar nelabai aišku. Ką jūs atsakytume taip manantiem? Matot, aš suprantu, kad yra tam tikra žmonių dabar nauja revizavimo iniciatyva. Tai tų revizavimų yra buvę visokių. Ir kai laikai yra ramus, tai tada mes viską depolitizuojam. Bet laikai, kai tampa neramus, tai tada mes viską politizuojam. Ir kodėl dabar yra ištraukiami kažkokie nesuprantamo senumo iš kontekstų dalykai, kur žmonės net negyveno to laiku. Nu, pavyzdžiui, aš jums galiu pasakyti, reiškia, ką ta pati Janina Degutytė, kuri buvo tremta ir, atsiprašau, Skučaitė Ramutė, kuri buvo ir tremta ir ten pragyveno tremtį. Nu, pavyzdžiui, apie Rūtos Šepetys knygą ten virš pilkų debesų, ką pasakė. Žmogus, kuris yra neišgyvenęs tremties, neturi teisės apie tai rašyti.
Tai pasakė labai aukštos kvalifikacijos literatė su didžiuliam patirtim ir taip toliau. Jis neleis meluoti, nes jis gali būti, kad ir nugirdės tai, ką aš kalbu dabar. Tai suprantat, kai žmogus revizuoja tiesiog dėl to, kad jam yra smagu revizuoti, arba, žinot, galima visaip kalbėti. Bet yra žmonių įvairių, yra žmonių ir tremtis išgyvenus, ir tas režimas labai sunku gilų kančių antspaudą palikus jiems. Bet prie ko čia Marcinkevičius? Marcinkevičius 61 metais parašo eilėraštį: o atkilokit vartelius, o ir paleiskit žirgelius, tegul išloja svečių pulkelį iš svetimo šalelės. Ar tai nebuvo drąsu? Suprantat, kad galbūt jo talentas literatūrinis kažkam ten, reiškia, užstoja saulės šviesą, tai gal taip ir yra. Bet jūs būkit mėly, vietoj to, kad rašo disertacijas, jūs parašykit 4 eilutės ne apie Marcinkevičių, bet kaip Marcinkevičius. Ir tada viskas gal bus neblogai, nes žodžio myliu pilna burna, kaip medaus arba šilta pieno. Nu ką, negražu, negražu. Steptelnam Edita, klausytojas Povilas dar nori prie mūsų prisijungti, nebejotinai gražu. Ir Povilai, jūs ką galvojat apie paminklą Justinui Marcinkevičiui pirmiausiai? Labą dieną. Nebejotinai gražu būti visiems komjaunuolėm, kaip lietė Marcinkevičius ir paminklą ir eilėraščius. Ir tai juk auklėjo sovietinė visuomenė ruošė. Kaip jūs neduodat šitam sąlygų? Tai aš nesuprantu, kokios čia kalbos gali būti. Ir Mildažytė komjaunuolė buvusi turbūt. Tai buvusi. Kągi, dėkui Povilui. Štai tokia nuomonė, Edita. Štai žmonės, kaip ir sakiau, yra grupių įvairiausių ir taip žiūrim. Be abejo, ir visada yra radikaliai nusiteikusių žmonių. Nes negyvenus, jūs pasižiūrėkite sąjūdžio to paties sąstato. Kiek ten buvo komunistų ir kiek ten buvo komjaunuolių. Ir jeigu mes, žinot, būtume šitaip radikaliai galvoję, tai mes tos nepriklausomybės niekada nebūtume pasiekę. Kita vertus, pavyzdžiui, kai aš dariau filmą kartu su Ramunė Sakalauskaitė apie Brazauską, mes kalbinom Bžežinskį, ar ne? Ir Bžežinskis labai aiškiai įvardyja paprastą dalyką, sako, žinai, ir Brazauskas, ir Landsbergis to laiko Lietuvoje ir to laiko visuomeniai buvo vienodai svarbus. Ir jo vaidmuo buvo vienodai svarbus. Todėl, kad jeigu būtų buvęs kitas, ten tas Lietuvos komunistų partijos vadas, tai mūsų istorija labai gali būti, būtų susiklosčius kitaip. Pavyzdžiui, jeigu būtų ponas Mitkinas. Taip kad visus tos dalykus galima palikti, analizuoti istorikams, reiškia, akademinėse aulose arba akademinėse platformose. O jeigu, tai kodėl, pavyzdžiui, gali būti paminklas Frenkui Zapai arba paminklas ten, nežinau, keisčiausiams dalykams Vilniuje? O, jeigu per pasaulį pasidairius, tai tikrai rasim įvairiausių, bet Edita, grįžtant dar truputį. Yra paminklai šuniukams, yra paminklai kačiukams, nu tai galima protestuoti, kad jie yra. Tai man atrodo, ar ne rašytoj... Ne, nu tai tapo pernelyg politizuota tema ir man tai net labai, žinot, graudu, galvojant apie tai, ką išgyvena šeima visoje šitoje situacijoje. Nes aš esu tikrai įsitikinus, kad Justinas Marcinkevičius buvo Lietuvos patriotas ir tiek, kiek buvo galima tom sąlygom. Žinot, čia yra tas pats, kaip emigruoti iš Lietuvos ir kaltinti žmonės, kurie Lietuvoje liko, kad jie ten liko. Ir kad jie gyveno tom sąlygom, kurios buvo. Aš suprantu, kad yra didžiulis apmaudas ir skausmas žmonėms, kuriuos trėmė, kurie išgyveno politiniai kaliniai savo pasirinkimo kainą ir taip toliau ir taip toliau. Bet tas radikalus kelias, jisai tuo metu niekur nevedė. Aišku, kad nuostabu, kad jie buvo. Aišku, kad tai yra didžiulis stebuklas ir tai buvo mūsų kelias į laisvę, mes tą suprantam. Bet kada pradėta kalbėti jau taip apie tremtinius ir kalinius, tada, kai jų beveik nebeliko. Nes kol jų buvo daug, tai kažkodėl, tai viešojų diskusijų pasižiūrėkit, vat, 2000 metai, 2002, 2004, 2006, net iki 10 intinai. Kiek daug apie juos kalbama? Ne, beveik nekalbama, suprantat? Tik dabar pradedam kažkodėl tas temas taip radikalizuoti. Nu tai reikia pagalvoti, kodėl čia taip atsitinka. Gal tie žmonės, kurie tas diskusijas užkuria, ne visada būtinai labai supranta tą realybę, kuri buvo tuo metu. Tai vat ir mėginam tas realybės mėgint geriau suprast, buvusias ir esamas, ir kaip čia reikėtų vertinti, man atrodo, ar ne Brazausko knyga, ir tada dirbau Lietuvai, vadinasi, kas irgi matyt kelia visokių įmanoma, nežinau, vat man atrodo, rašytoja Sabaliauskaitė yra pasiūliusi, nu, žinot, turi laiko praeit maždaug, turi ne po 10 metų, šiek tiek leiskim tom emocijom susigulėti ir tada jau mūsų vaikai ir vaikaičiai tegul sprendžia, kam paminklus statyti, kam ne. Gal iš tikrųjų racionalu būtų, kol ta visuomenė nesusitarė, palaukti, kol susitars? Aš manau, kad yra paprasti dalykai. Yra apklausos, šiandien viskas suskaičiuoja visi.
tai galima padaryti apklausą. Galima, nežinau, kol yra iniciatyva, aš nesuprantu, kodėl neleis žmonėms daryti to, ką jie pageidauja daryti. Ir kodėl reikia laukti, nes taip patarė Savaliauskaitė. Ne, tai ne tiek patarė, aš šiaip nuomonės mėginu geriau suprasti ir kur čia toliau, kokią kryptim reikėtų judėti, kad tos susipriešinimo mažiau būtų visuomenį. Aš manau, kad čia didžioji bėda atsitiko dėl to, kad tas klausimas tapo politizuotas. O politizuotas jis tapo dėl to, kad jis tuo momentu buvo patogus. Nes didelė figūra... Ir tada jau tapo tokių politinių manipuliacijų objektų, žodžiu, kas ten kam patinka viena pusė. Ir suprantat, žmogų, kuris iš esmės buvo apolitiškas ir atsisakė visų politinių postų, dabar paverčia vėl kažkieno tai politikos arba politinių ambicijų įkaitų. Tai čia yra problema. Juk čia ne iniciatyvoje poetui ir ne iniciatyvoje sodui yra problema. Problema yra visiškai kitur. Tai reikia, kad išsispręstų tos politinės jėgos savo klausimus, o visuomenė, man atrodo, tai čia yra turbūt paskutiniai vietoj. Bet šiaip gal ir racionalu būtų nuo visuomenės pradėti apklausos ir tada jau matyti, jeigu ta kristalizuojasi kažkokia ryški nuomonė vieno ar kitoj pusėje ir tada jau spręst, darom ar nedarom, o ne visuomenė kažkaip, vat, kaip prie to laužo šūkauja, o politikai gitarom groja. Ne, matot, reikalas yra tas, kad būtų turbūt apklausiama, klausimas, kokia apklausiama visuomenė. Nes jeigu apklausiama, pavyzdžiui, einanti prospektų visuomenė, kuri dirba dabar ofisuose prospekte, tai jiems tas Marcinkevičius neturi jokios reikšmės. Čia turėtų būti apklausiama ta tikslinė grupė, kuri gyveno to laiku ir kuriai turėjo reikšmės arba neturėjo. Tai tas būtų teisinga, nes aš suprantu, kad ir ta iniciatyva kyla turbūt iš tų žmonių. Aš matot, nežinau, atsiprašau, bet aš nesu susipažinus, iš ko čia kyla ta iniciatyva. Ir nesu nei čia... Na, kol kas kelios dešimtis, jeigu apie šviežiausią, čia labiau, sakykime, meno, teatro žmonių iš tos varpinės kol kas kyla vakar, skaičiau pranešimą, tai man susidarys. Tai. Man tai greičiau yra nemalonus tas revizionizmas, kurį aš jau mačiau vieną kartą ir dabar vėl iš naujo matau. Aš gyvenau jų to revizionizmo sąlygom, kur paskui turėjau sudaryti visą, reiškia, išeivių lietuvių literatūros sąrašą ir jį iš naujo perskaityti, kad galėčiau turėti supratimą apie kokį ten Radauską, Škėmą ar kitus. Suprantat, nes jau aš gyvenau, taip sakant, kastruotoj literatūroj, kastruotam mene, aš visą tai jau mačiau. Tai man tas, reiškia, bandymas skirstyti į gerus ir negerus, ten tinkamus, netinkamus, nu, taigi žmonės nėra kvaili, taigi jie atsirenka. Kągi, dėkui, Edita Mildažytė, žurnalistė, laidų vedėja, prodiuserė, su ja šnektelėm apie Marcinkevičiaus paminklo statymą Vilniuje, nauji planai. Nauji prašymai, siūlymai kilo ir mėginam juos čia aptart. Bronius sako, būtina reikia įamžinti, bet kol kas konservatoriai šito nedarys. Lieka laukti, kol išmirs, o žmonės skaito Justino eilės ir dėkoja jam. Jeronimas, toks jausmas, kad pavienių žmonių užgaido statyti paminklus, tarsi tyčia norima erzinti priešiškai nusiteikusius piliečius, tokia nuomonė Jeronimui. Kitas klausytojas rašo, Vilniui vyksta kažkokia nesąmonė, nei Vyčio, Smetonos, nei Birželio sukilėliams. Vilniui tik su surudijusiems vieta vamzdžiams, tuoj statysim Baltarusijos bendruomenėms. Vilnius yra visos Lietuvos, ne tik Vilniaus gyventojų. Inkognito dar vienas klausytojas rašo, gal užteks tų paminklų statyti Lietuvoje. Statulų šalimi tuoj tapsime. Nesvarbu kam, bet gal laikas truputį pristabdyti jų statymą, bent jau kokiam dešimtmečiui, rašo mūsų klausytojas. Alvydas Nikžentaitis, istorikas mūsų eteryje. Sveiki, daktare. Labą dieną. Kaip jūs vertinat šitas vėlgi aistringas diskusijas nerimstančias dėl paminklų, dabar Marcinkevičiaus paminklo statymas akiratyje, įmanomas čia kažkoks kompromisas visuomenės šiais klausimais, jums kaip regisi visi tie ginšai, ažiotažai, įmanoma juos nuraminti ar ne? Tai vienas dalykas yra tai, kad tai yra diskutuojama dėl savotiškai simbolinių dalykų, bet jie tuo ir yra svarbus, kad jie yra simboliniai. Ir aišku, kad visuomenėje visados bus skirtingų, sakykim, nuomonių ir tai yra tam tikras dalykas natūralus.
Kitas dalykas. Nebus taip, kad visi sutars dėl tokių dalykų. Ne. Kitas dalykas, kas yra nenatūralu, mano galva, tai yra iš tikrųjų tam tikras, sakykime, forsavimas sprendimų priėmimo dėl tam tikrų paminklų statybos ar jų, sakykime, naikinimo. Ir čia šiuo atveju aš tokį labai negerą pavyzdį norėčiau paminėti, taip vadinama tą dekomunizacijos komisiją, kuri, nu, mano supratimu, priima sprendimus pakankamai neleidus išdiskutuoti visuomenį. Mano įsivaizdavimu, ir apie tos dalykus mes esam daug kartų kalbėję, tame tarp ir su valdančiosios koalicijos politikais, kad iš tikrųjų yra labai svarbu įsiklausyti visuomenės nuomonę. Tai būdamas tos komisijos narių ar pirmininku, aš tiesiog nebijočiau inicijuoti tų pačių diskusijų, ir jeigu aš matyčiau, kad nuomonės iš tikrųjų labai stipriai polarizuojasi, kaip ir siūlė vienas jūsų klausytojas, siūlyčiau padaryti tam tikrą pauzę, kol, nu, ir vėl po kurio laiko atnaujintas diskusijas. Mes turim labai tokių pakankamai gerų pavyzdžių, kada po tam tikro laiko atsinaujinus diskusijom visgi visuomeniai matėsi jau subrendo tam tikras sprendimas. Tai iš tikrųjų šitais klausimais jie yra per daug jautrus ir tikrai nereikėtų tiesiog bandyti jungti buldozerio. Tai tikrai nėra tokia vieta buldozeriui būtent priimant tokius sprendimus. Jeigu matai tą, kad visuomenė tai priešina, sustok, jūsų toks būtų patarimas. Sustok, dar kartą pasvarstyk, dar kartą pateik argumentus, kodėl derėtų priimti vienokį ar kitokį sprendimą ir tik tai tada išklausyk visuomenės nuomonės ir tada galimai daryk sprendimą, galbūt sustabdyt, galbūt, sakykim, statyt kažkokį paminklą, bet jokių būdų, forsavimo būdų, tokie procesai nėra niekados sėkmingi, jie defragmentizuoja visuomenę ir, tiesą pasakius, sukuria pakankamai palankę dirbą populistiniam partijom ir populistam iškilt. Negi mes esame visi tuo suinteresuoti. Priminsiu, Alvydas Nikžentaitis, mūsų eteryje istorikas, ir laukiam jūsų nuomonių žinių radijo programėlė arba studijos telefonu 243-1431. Nepaisant to, kad jūs sakot, Alvydai, kad tos diskusijos natūralios, turbūt kiekvienoje šalyje dėl simbolių, dėl kažkokių tai praeities dalykų tos diskusijos kyla, reiktų laukti ramesnių laikų ir tada inicijuoti, bet na, vis dėlto tas mūsų santykis su sovietinė praeitim, ta diskusija rodo, kad jis yra gana, na, nervingas, gal gana toksai neiškristalizuotas. Žinot, štai tas nuolat skambantis toks iš vienos, sakykim, stovyklos prisitaikėlis, kolaborantas, sistemos, prisitaikęs prie sistemos, vis dėlto čia kita iš karto atšauna, tai parodykit man čia šventai maždaug tuo met gyvenusi Lietuvoj. Na ir suprask, vat yra kažkokios raudonos linijos, kurių lyg ir visuomenė nori, kad nebūtų peržengta. Kaip tada elgtis? Kaip tai vertinti? Mes paimkim tokį, mano galvą, tikrai vykusi pavyzdį dėl žaliojo tilto skulptūrų. Kiek metų? Nu ir tada virė eteriai. Taip, virė labai daugybė diskusijų. Reikia pasakyti, kad šitą tiek paveldosaugos specialistai, tiek dalis istorikų, tame tarpe ir aš pripažįstu, kad nepritarėme tų skulptūrų nuėmimo, bet visgi tų diskusijų paskutinių metų prieš nuėmimą matėsi, kad visuomenėje subrendo tam tikras konsensusas. Ir iš tikrųjų tos skulptūros, jos parodė, kad to visuotinio konsensuso nebuvo pasiekta, bet visgi tai tenkino daugumą Lietuvos visuomenės. Bet pasižiūrėkim, kiek laiko truko tos diskusijos. Ir man čia yra tam tikras, sakykim, pavyzdys, kaip reikėtų tokiais atvejais neskubėti. Kitas dalykas, ką aš galiu pasakyti, man iki šiol prisimena gerai žinomo Lietuvos istoriko Egidijaus Aleksandravičiaus parašyta recenzija knygai apie sąjūdį. Ir jis tą recenziją iš tikrųjų užbaigė tokio labai, sakykim, mūsų pokalbį tinkam sakiniu, kad
apibendrinant, bet jo savo pastabas jis pasakė, kad matosi, kad sąjūdžio istorija jau yra tapusi tikra istorija ir apie ją galima kalbėti ir svarstyti objektyviai, pasitelkus argumentų kalbą. Ir jis iškėlė tada prieš gerą dešimtmetį tokį retorinį klausimą, o kada ateis toks laikas, kada lygiai taip pat dalykiškai mes galėsim kalbėti apie sovietmetį. Aš galiu pasakyti, kad bent istorikų bendruomeniai jau iš tikrųjų tam tikri, sakykime, procesai, jie yra prasidėję. Bet mano galva visą laiką yra tarp tam tikrų, sakykime, diskusijų ir tam tikrų diskusijų rezultatų, kol jie pasiekia visuomenę, reikia tam tikro laiko. Ir šitas visas procesas toko detalaus, normalaus, moksliškai pagrįsto tyrimo, jis yra tik tai prasidėjęs. Tai kol mes, jeigu istorikai dar dėl tų dalykų tarpusavį mušasi gal net karščiau negu kad visuomenė, tai ko mes norim iš žmonių, kurie galbūt mažiau žino apie tą laikotarpį, tai galbūt išnaudokim tą, sakykime, tas visas diskusijas, tas visas aistras tam tikrai visuomenės edukacijai. Ir tuo pačiu mes pasieksim, kad visuomenė bus žymiai atsparesnė įvairiems feikam ir nuo to mes visi tik tai laimėsim. Paminklo pastatymas, mano galva, čia šiuo atveju neturėtų būti pats centrinis tikslas, o galbūt svarbiausias dalykas, kas siejasi su paminklo statyba ar jo nestatyba, tam tikras visuomenės praeities suvokimas. Tai naudokimės šitą tuo tikrai pakankamai dideliu visuomenės domėjimu praeitim, ir diskutuokim, bet nestatykim paminklų tiem asmenim, dėl kurių po to reikės iš tikrųjų dar diskutuoti ne vienus dešimtmečius ir nedarykim tų klaidų, kurie buvo padaryti 20 amžiaus 9 dešimtmetį. Žinom, kad tuo metu į valdžią atėję kairieji, jie buvo labai jautrus visuomenės kritikai jiems, kad jie yra buvę komunistai. Ir bet kokio atveju jie atvėrė visiškai nekritiškai tam tikrų paminklų, paminklinimo iniciatyvom susijusiam su įvairiais rezistencijos epizodais. Vėliau pasirodė, kad, sakykime, nemažai į šiaip jau tuo metu kaip nekinčyti rezistentų, nu, jie turi tam tikrų nuodėmių ir dalis, pavyzdžiui, jų yra susitepę Lietuvos piliečių žydų tautybės krauju, yra padarę nusikaltimus prie žmogiškumą, o jeigu mes paimsim KGB pastato buvusio sieną, tai per skubėjimą yra įamžinta, nu, tiesą pasakius, paprastų marodierių pavardės. Jie nėra jokie rezistentai, bet tai buvo dėl to tam tikro skubėjimo ir noro, nu, sakykim, parodyti savo nekairuoliškumą, nu, to pasekmė. Tai gal mes, nu, išmokim antrą kartą nelipti ant to grėblio. Ir tikrai, jeigu mes vieno ar kito paminklo nepastatysim 2024 metais, nuo to pasaulis galbūt nesugrius. Kągi, tai buvo Alvydas Nikžentaitis. Ačiū Jums už pokalbį. Istorikas, o mes prie paminklų ir prie Justino Marcinkevičiaus įamžinimo grįšim po naujausių žinių. Dienos klausimas. Kągi, mes grįžtam į vasaros eterį. Dienos klausimo laidoje diskutuojam apie paminklą Justinui Marcinkevičiui. Keliasdešimt menininkų ir visuomenės veikėjų kreipėsi į Vilniaus miesto savivaldybę dėl poeto Justino Marcinkevičiaus atminimo įamžinimo sostinėje. Aktyvi poeto veikla mūsų tautos ir valstybės istorijai paliko ryškų įspaudą. Šiandien mes kalbam apie leidimą įamžinti Marcinkevičiaus atminimą mūsų šalies širdyje Lietuvos sostinėje Vilniuje. Vilniaus merui adresuotam prašyme, sako keliasdešimt menininkų, kai minėjau,
Laiške siūloma poeto atminimą įamžinti ne vienu atminimo ženklu, jo vardu siūloma pavadinti seną lietuvišką sodą Vilniaus mieste bei suprojektuoti ir pastatyti taip pat paminklą. Tarp pasirašiusių šalies aktoriai, muzikai, švietimo darbuotojai, teisininkai, poetai, architektai, tarp jų nacionalinės kultūros ir meno premijos bei vyriausybės premijų, laureatai Vytautas Rumšas, Eglė Gabrėnaitė, Vaiva Mainelytė, Rolandas Kazlas, Nelė Savičenko, Vladas Bagdonas, Rimantas Bagdzevičius, Julius Dautartas, Silona Balsytė, Vytautas Anužis, Liubomiras Lausevičius, Inesa Paliulytė, Vladimiras Prudnikos, Modestas Pitrienas, na ir nevardinsiu čia dar ir nemažai kitų. Kągi, ką jūs galvojat apie paminklą? Mūsų klausytojai, matau, balsuoja, aktyviai balsuoja ir štai kol kas laidai įpusėjus 51% klausytojų sako, kad tokio paminklo Marcinkevičiui Vilniuje reikia. 33% kad nereikia ir dar 16% renkas variantą, sunku pasakyti. Filosofas, daktaras Kęstutis Girnius su mumis. Kęstutis, sveiki. Sveiki. Kaip jūs balsuotumėt, jeigu jums apklausę šiandien į namus pasibeldėt neštumėm? Sakyčiau, kad ne, jau Marcinkevičius pakankamai pagerbtas, nereikia persistengti. Buvo kitų rašytojų ir poetų, tokie kaip Grušas ir panašiai, ir apie juos niekas nesirūpina. Ir antras vertus, reikia pažiūrėti, kokia buvo reali padėtis. Lietuvoje buvo spausdinama pogrindžio leidinių daugiau negu bet kur kitur. 10 000 žmonių pasirašė pareiškimus protestuodami prieš katalikų bažnyčios persekiojimą. Taigi būtų žmonių, kurie būtų palaikę maištaujančius inteligentus, jei būtų tokių atsiradę. Būtų spausdinę jų straipsnius, kaip nors platinę jų mintis, bet to nebuvo. Aš prisimenu, kad vienas pogrindžio spaudos leidėjas pasakė, kreipėsi į intelektualą ir pasakė, aš negaliu rašyti, atpažins mano stilių. Kitaip sakant, tautos žiedas nemetė iššūkių kompartijai, nerašė pogrindžio spaudai, nepasirašė disidentus palaikančių straipsnių. Ir aš manau, kad labai svarbu, kad beveik tuo pačiu metu, kai Solženicynas parašė savo apysaką vieną Ivano Denisovičiaus dieną, Marcinkevičius parašė savo apysaką Pušys, kurį juokiasi, kur jis panaudojo saugumo duotą medžiagą iš to Juozo Tumelio, Tomo Venclovos ir kitų studentų tartimo medžiagą. Ir savo to įvado jis taip pasakė, kad, žinai, kad čia nori parodyti, kad vis dėlto galima įrodyti, kaip jis sakė, kur saulė teka ir kur leidžiasi. Supraskite, jį teka Kremliuje ir leidžiasi supūvusiu vakaruose. Taip galėjo rašyti ir galvoti tik dvaro poetas. Įsijautėsi partinio pedagogo vaidmenį. Gerai, Marcinkevičius vėliau keitė savo nuomonę, vėliau labiau... Nu, daug kas mini tą jo sąjūdį, trilogiją, katedrą Mindaugą, kuri mūsų identitetui, mūsų tautiniam pakilimui didelį vaidmenį darė. Taip, bet yra žmonių, kur atsargiai vertina, kad nėra vienareikšmės dalykas. Aš tik tai manau, kad, žinai, Marcinkevičius jau yra pakankamai pagertus. Jis tikrai, aš nematau, ko jis taip ypatingai skiriasi. Reikia prisiminti ir jau praeitį. Jis buvo kandidatas į CK narius. Partija jo pilnai pasitikėjo ir nebūtų pasitikėjusi be pagrindo. Gerai, jis įsijungė į sąjūdį, bet neturėjo vyraujantį vaidmenį. Jis susipažino su disidentu Viktoru Petkumi. 88 metais, o ne 78, kai buvo Petkus teisiamas. Tai irgi, aš turiu tą keistą požiūrį į paminklus, aš esu turėjau. Manau, kad Lietuvoje jų yra per mažai. Tu palygi, pažiūri, kaip Lenkijoje, tai visur matysi popiežių Joną Paulių II, visur matysi Pilsudskį, bet, pavyzdžiui, Lietuvoje nėra beveik jokių paminklų nepriklausomybės metams pažymėti. Ir kai pasiūloma Smetona pagerbti kaip po simbolių to laikotarpio, tai yra daug, kurie protestuoja. Nes nepaisant, kad jis gero padarė, jis vis dėlto buvo diktatorius. Tai jei reikia niuansuotai vertinti net ir tokį pusiau tautos tėvą, kaip Smetoną, kurio vis tiek įtaka buvo didelė, reikia taip pat ir atsargiai vertinti Marcinkevičių. Ir kaip sakau, aš nematau, kas taip išskirtina, kad reikia
kaktomušiai mėginti jį kaip nors ypatingai pagerbti. Jis pakankamai pagerbimas. Aš manau, kad būtų reikšmingiau nutarti, kad kasmet būtų konferencija, kur pavyzdžiui vertintų kūrybą autoritarinėse valstybėse. Kaip galima žmonėms reaguoti, kaip buvo reaguojama. O ne, kad tai vėl kokį nors kitą nuobodų paminklą. Kęstutis, staptelnam. Mūsų klausytojas Jonas jum turi klausimų ir aš dar turiu ne vieną klausimą, jeigu dar akimirką pabūtumėt. Jonai, jūs eteryje, sveiki. Sveiki. Sutinkat su Kęstučiu ar turit kitokią nuomonę? Iš principo sutinku dėl paprastos priežasties. Visiškai neseniai šioj tikriausiai savaitėj buvo aptarinėjamas AMB paminklo statymas Kaune. Visą mėnesį aptarinėjamas, Jonai. Sutikim, tai yra labai panašios figūros. AMB rašė, kaip jis ir tada dirbo Lietuvai. Lygiai taip pat su gerbiamu poetu. Taip, sąjūdžio laikais jisai buvo iškeltas ir garbinamas, bet jo kūryba net jeigu imtumėm tą pačią trilogiją, tai yra tipiška sovietinės minkštosios galios pavyzdys. Tarnavo visiškai pilnai ideologijai, kaip pavyzdys, sakykime, poema Mažvydas. Mažvydas yra padaromas lietuvių kalbos mokytojai. Nors jisai buvo kunigas ir buvo persekiojamas dėl tikėjimo. Jisai pabėgo iš didžiosios Lietuvos į rytus, į rytus dėl tikėjimo. Jis buvo tikėjimo kankinys, jisai buvo krikščionis, jisai buvo kunigas. Jisai yra padaromas nebe kunigas ir žinia, kurią jisai skelbia, yra lietuvybė ir lietuvių kalba. Tai yra visiškai ne apie Mažvydą, bet tai yra grinai apie tai, kas buvo leidžiama, minkštosios galios. Čia yra tų pavyzdžių, kiek sovietai leido. Ir vat ta, pagonybė, lietuvybė, tai yra tapatu. Nes lietuvių sąmonėje krikščionybės kažkaip tai su jos tiesom ir vertybėm faktiškai nėra. Ir šitoj vietoj, mes galime irgi paploti gerbiamam poetai, kad jisai sėkmingai šitą mintį ir šitą naratyvą kultivavo. Bet jeigu taip jau žiūrėti bendrai, tai mano pozicija būtų tokia, kad tiek AMB, tiek Justino Marcinkevičiaus atveju yra praėję per mažai laiko ir vienaip ar kitaip idealizuoti arba heroizuoti tiek vieną, tiek kitą asmenybę būtų labai nesažininga. Tai luktelkim, kaip ten dainuojam, taip. Gerai, ačiū Jonui. Jonai, dėkui už skambutį. Kęstuti, vis dėlto lygintinas Brazauskas ir Marcinkevičius jūsų gal? Manau, kad taip. Abudu susitaikė su sistema ir buvo tiek patriotiški, kiek sistema leido. Jie nepersistengė mėgindami daugiau padaryti. Brazauskas turi savo nuopelnų, bet tie nuopelnai yra pagrindinė yra jau atgavę nepriklausomybę, o ne dėl to, ką jis darė su vietmetyje. Ir ta prasme, tai yra šiokių tokių panašumų, bet irgi nereikia pervertinti. Ir vėl, kaip sakau, jei kalbama apie paminklą, koks bus paminklas, ar kitas nuobodus. Matysime Marcinkevičius stovinti ir skaitinti poeziją, sėdinti ir skaitant poeziją, sėdinti ir rašant poeziją. Nežinau, koks tas paminklas yra, ko tai prisidės. Tai vat dar to paminklo projekto tiesa ir nėra, dar tik diskusijos yra dėl jo turėjimo to matyt paminklo, bet Kęstuti, paskutinis mano klausimas ir argumentas toks, demokratinis. Jeigu viena visuomenės grupė to nori, tai gal tegul ir turi, nežinau, ar jums vis dėlto neįtikint toks argumentas, kad... Ne, tas neįtikina, įsivaizduo, kad kas nors turėtų tokį nutartų dalis visuomenės, kad reikėtų, pavyzdžiui, gražiulį įamžinti.
Sako, šitas argumentas net laiko kritikos, kad neužtenka tik norėti, reikia dar ir kažkokią tai turėti heroizaciją savo. Taip, aš manau, kad vien dėl to, kad daug kas norėtų, tai nereiškia, kad reikia daryti, nes vis dėlto vieną kartą pastačius paminklą ilgą laiką bus. Ir tai irgi kitas klausimas. Pavyzdžiui, kodėl Vincui Mykolaičiui Putinui nestatomas paminklas? Kada jisai prieš 40 metų būtų buvo kalbama, kad reikia jam, o ne Marcinkevičiui statyti? Nu va, nežinau, iškelkit idėją. Kęstutis Girnius, filosofas, daktaras, Čikagos universiteto daktaras, Harvardo absolventas, dėkui jums už prisijungimą, o mes čia tęsiam dienos klausimą ir lauksim mūsų klausytojų dar replikų ir komentarų. Studijos telefonas 243-1431, Vilniaus kodas 85. Na, žinių radijo programėlė taip pat atverta jums, žvilgterkim, kągi jūs čia mums paliekat, kokius komentarus. Aha, Vytas, tą laikmetį buvo kitos ideologijos ir žmonės siekė tokių tikslų, pasikeitus ideologiją, dabar kai kurie prisitaikėliai bando interpretuoti istoriją. Kitas klausytojas, man svarbu autoritetai, ką mano apie Marcinkevičių Adamkus. Gediminas, dėl Justino Marcinkevičiaus negali būti jokių abejonių. Be jo, kažin kiek patriotiška būtų buvusi visuomenė, o istorikams, prieš akį su čia kalbėjusiu, reikia palinkėti neperrašinėti istorijos pagal politikų norus, jau dabar sąjūdžio istorija stipriai iškreipta dėja. Kitas klausytojas, Nausėda turi didžiausią piliečių pasitikėjimą, jeigu klausimui nedaromas referendumas, tai jis gali suburti tam patariančią komisiją, bet sprendimą priima pats. O dabar kiek savivaldybių, tiek komisijų, sako mūsų klausytojas. Kitas klausytojas rašo klausimą Kęstučiui Girniui, kas šiandien vertesnis už Marcinkevičių, o Kudirka pradžioje ar nebuvo patriotų, taip kad esat šališkas. Aha, čia jau žodžiu daug visokių komentarų beveik ad hominem. Simona mūsų klausytoja turim. Sveiki, Simonai. Sveiki. Ir Algirdą Kaušpėdą taip pat turim ryšyje, sąjūdžio iniciatyvinės grupės narį architektą. Sveiki, Algirdai. Sveiki. Simonai, jūs greičiau pabėgsit, kalbėkit. Tai palauksiu, bet iš tikrųjų tai čia ta pati tema, kaip ir AMB buvo praeitą, tai už praeitą savaitę čia sakyčiau, atsakymas paprastas buvo mano dukrai, kuri yra trečiokė, klausė, o tai jisai yra geras ar blogas? Kodėl čia tai šis klausimas? Na, tai, ir ką sakėt? Aš sakau, tai jeigu visi... Vienu žodžiu, kai klausė. Jo, tai jeigu visi tai būtų galvoję, tai Lietuva nebūtų dabar laisva, nes jisai nebuvo toj pusėj, kad reikėtų laisvumo. Tai va, tai šito vietai reikia žiūrėti, na, to tokio išskirtinumo žmonių sąmonėje, kuris susidaro tok, kaip partizanai, kurie nusprendžia, kad čia reikia kalanta, kuris reikia, kad tarkim, susideginti. Tai va, tas toksai reikėtų išskirtinumo ieškoti tų žmonių, kurie sąmonė, nu, jie kurie ateitį žiūri daug tolyn, o ne dabar. Supratau, žinu, jūsų tokia pozicija, Simonai. Taip, taip. Gerai, dėkui. Algirdas Kaušpėdas Justiną Marcinkevičių ne tik žinojo, bet ir pažinojo, Algirdai. Gal pradėkim nuo asmeninio santykio. Koks tai žmogus sąjūdžio laikais buvo? Taip. Na, turbūt niekas neabejoja, kad Justinas Marcinkevičius buvo talentingas poetas. Ir, nu, čia klausimas kitas. Kiek jo talentas prisidėjo prie sovietinio naratyvo įtvirtinimo ir kiek prie tautinio atgimimo? Čia, dėl to čia yra labai daug nuomonių. Nu ir sunku labai atklijuoti, sakykime, žinot, vieną rasim kūrinį, kur prie vieno prisidėjo ir dar kelis prie kito, ir dabar ką, kaip čia vertint? Nu, o man Justinas Marcinkevičius atminty mano išliko kaip, na, lietuviškosios tapatybės saugotojas, puoselėtojas. Kažkas labai taikliai pastebėjo, kad Marcinkevičius saugojo tautos gyvybę, bet ne tautos garbę. O čia yra ta takoskyra. Nu, su poetu mes, aišku, dirbome sąjūdžio iniciatyvinė grupėje ir aš, na, jį prisimenu kaip tokį santūrų vienijantį, sakyčiau, netgi kuklų žmogų, kuris niekad nesiveržė sakyti kalbas ar ten dalyvauti valdžioj.
būti valdžioje. Paminklo jam nereikėtų ir nereikėtų. Aš manau, kad jam tikrai to paminklo nereikia. Ir jeigu jis galėtų savo nuomonę pareikšti, pasakytų ne. Va. Nu va, bet yra kam reikia. Nu va. Tai ką dabar darom su tuo paminklu? Aš dar noriu kelias mintis pasakyti, jeigu turiu galimybę. Prašau, žinoma. Prieš kelias dienas dalyvavau Vilniaus Salomėjos Nėries gimnazijos vardo keitimo į Vyčio gimnaziją diskusijoje. Čia yra labai labai susiję dalykai. Ir aš pritariu to vardo keitimui, bet kartu klausiu savęs, kodėl tai įvyko tik po 34 metų atkūrus Lietuvos laisvę. Brantas. Ogi todėl, kad mes dabar gyvenam jau kitam kontekste. Ir visiškai kitas laikas atėjo, kai atgimė rusiškasis imperializmas, kai mus vėl, kai Lietuvai gręsia vėl pakliūti į 40-uosius metus. Va kur yra. Taigi šiandien yra ypatingai... Tai va per šitus akinius žiūrint į Marcinkevičiaus paminklo diskusijas, ką jie atsakytų mums? Nu va, tai aš manau, kad mes šiandien gyvename labai, nu, tokių emociškai nepalankių nuspręsti ką nors laiku. Ir tas vyksta karas ir iš tikrųjų gal reikia šitą temą kol kas uždaryti. 30 metais bus poeto šimtmetis ir prieš tą šimtmetį galėsim grįžti kalbėti. Ir kol kas, manot, nereikia to aistrų, nereiktų įtampų bereikalingų, palaukim geresnių laikų. Noriu pabaigti savo tą pasisakymą. Tokia citata iš švento rašto, kuri kalba, kad reikia kalbėti apie ateitį, reikia ruoštis ateičiai, kad neturim galvoti per daug ir koncentruotis į tą praeitį. Tai jinai skamba taip. Sek paskui mane ir palik mirusiems laidoti mirusiuosius. Supratau. Algirdai, buvo tokia sistema, sako mūsų klausytojas Vincas, buvo tokia ideologija ir tokie herojai, kaip suprantu. Žmonės tikėjo, tuom gyveno, tikėjo. Todėl nereikia smerkti tų, kurie tuo metu kūrė, statė, nes kitų atveju visi būtų galimai gyvenę. O čia nelabai suprantu, ką nori pasakyti, nu, bet vat, mintį pagavot, Vinco. Ką jūs jam atsakytumėt? Ne, aš pritariu, taip. Buvo labai sudėtingas laikas ir aš ten laikė gyvenau man, aš jau minėjau, kad Marcinkevičius to tautiškumo ir susimąstymo apie mūsų istoriją, praeitį, nežiūrint į kitą kontekstą, vis dėlto suteikė ir aš jam esu dėkingas. Pats paminklas jūsų požiūrį yra kažkaip, nes žmonės irgi, vat, ir mūsų diskusijose, matau, ne iki galo sutarė, paminklas tai yra heroizacijos simbolis, kažkokio išaukštinimo, sakykim, taip tiesiai simbolis, ar paminklas yra tiesiog atminties ženklas, žinot, na, praeit žmonės pamatys, paskaitys, čia toj vietoj gyveno, toj vietoj kūrė, kažkaip, vat, be tokio fetišizavimo didelio, o kaip jums atrodo, kokį krūvį tas paminklas, gal mes kažkaip tai labai... to paminklo pačią funkciją skirtingai įsivaizduojama. Na, man geriausias paminklas tai yra, kai poeto eilės yra gyvos, kai jas kažkas skaito, mokosi, mintinai naudoja, dainuoja, kai jo spektakliai yra statomi. Va, tai yra pats geriausias paminklas. O paminklinės lentos yra, ir man atrodo, universitete Vilniaus yra, ir jo tėviškiai yra. Na ir kažką dabar tokio grandiozinio čia galvoti, nu aš nesuprantu šito. Man tai yra nereikalinga ir nepriimtina. Žmonės siūlo referendumą padaryti. Čia būtų sprendimo kryptis ar ne? Dėl tokių dalykų, žinot, ar ten Kaune vatmera žada apklausas ar čia? Ne, bet supranta, niekas neuždraus privatiems asmenims, viso bendruomenėms, arba ten, sakysim, kažkokiams tai privačioms iniciatyvos dėka kažkur tą atminimo ženklą pastatyti. Negali būti kategoriška, bet jeigu mes kalbame apie
valstybinį lygį, kad prezidentas turi nuspręsti ar Seimas turi nuspręsti, tai aš manau, kad dabar nelaikas. Nu, čia kažkas siūlė vienam prezidentui sprendimą, maždaug juo visi pasitikė. Tai ta logika jums neaiškiai, nesuprantama, kam, kaip taip, sakykime, vienas žmogus sprendžia. Yra svarbi, bet aš taigi negaliu už prezidentą kalbėti. Aš sakau savo, ką aš galvoju ir viskas. Kągi, dėkui, kad pasikalbėjom. Algirdas Kaušpėdas, architektas, Sąjūdžio iniciatyvinės grupės narys, apie tai, ar reikia sostinei paminklo Justinui Marcinkevičiui, poetui, Sąjūdžio veikėjui, na, kalbėjomės, na ir aišku, mūsų klausytojai, čia žiūriu turbūt balsavimo dinamiką, nepaisant to, kad skaičiukai keičiasi, bet tendencija, pasižiūrėsim, ar keičiasi pati, ne, panaši tendencija, 52% už paminklą, 35 prieš ir 13 renkas variantą, tokį saugiausią, sunku pasakyti. Dienos klausimas.